Sveiki, aš Mindaugas Lukauskis. Mano ir sūnaus penketas būtų toks. Įžaidėjas Karis. Geras driblingas ir puikiai pataiko, gerai mato aikštį. Antras numeris – Jordanas. Žaidėjas, kuris gerai pataiko ir atlieka begalę kitų funkcijų. Trečias numeris – LeBronas. Tankas. Sunku sustabdyti tokį trečią numerį su tokiu ūgiu, su tokia masė. Ketvirtas numeris – Novickis. Žmogus, kuris pataiko sudėtingiausius metimus, žaidžia gerai nugarą, veidų, meta tritaškį, pasuoja. Ir penktą poziciją Šakilas, nu, šitą žmogų visiems sudėtinga sustabdyti po krepšiu, kur vienareikšmiškai jisai ten dominuoja. Prenumeruok mūsų kanalą ir visus video pamatyk pirmas.